Tai va, buvo biškį užsukęs į Vilnių, reikėjo iš pipiro pasimti kamštį ir plasmasės baidariai. Dabar back to Kaunas. Principe, parą laiko montavau video, 1 metų vloginimo, tai tikrai užtruko, kol atsirinkau visą medžiagą iš visų metų. Žinoma, vis tiek ne viską panaudojau. Na, bet toks tikslas ir buvo. Sukelti emociją, tai nebuvo kažkoks informacinis video. Tiesiog pasidalinti gerą emociją, kad tie metai buvo bomba. Buvo liūdnų akimirkų, sunkių, bet turbūt ženkliai daugiau buvo linksmų, smagių akimirkų. Tai tas 3 minučių video iš iškarpų tiesiog, manau, viena didelė gera emocija. Dabar lekiam, pasimsim siuntą. Turiu jau 2 siuntas. Viena tai jau atėjo ratukai, tai atplėšim ratukus. O sekant, nežinau kas, gal saulės panelės atėjo, nežinau. Baigiu susirinkti visą įrangą. Ne, čia nebuvo saulės panelės. Sėkmės kelionėje. A, čia bus navigacija iš dar vieno sekėjo. Dėkui. Taip. Nice. Edge Touring. Taip, pala, nori pasakyti, jisai naujas? Eik tu savo. Aš galvoju, žmogus panaudot atidavė. Siplionkė. Nu, geras. Ačiū labai. Na, va, dar iš pipiro logotipai eisant ir klų. Ekstra plasmasės, jeigu reikės, lopit baidarę. Ir kamštis tas priekį, kur jo nebuvo. Ir per jį išsipila visas vanduo apvertus baidarę. O čia kažkas irgi rimto. Bandom plėšt, manau. No. Blue Fusion? Tai pala. Negali būti. Noriu pasakyti, atėjo saulės panelės, ne ratukai. Solar panel, mono. Wow, nice. Švelnios. Nice. Blizga. Įdomiai tas, kad čianais anuot pusėj yra išėjimas tik tais USB ir turėtų DC išeiti, bet visgi išeina krokodilai. Tai man reikės nuo krokodilų padaryti jungti DC laido. Dar kontroleris yra. Pabaigiau vlogelį. Svečiai atėjo. Suderintos gitaros. Jo, suderinis man gitarėlė. Tai žinokit, šaikavo realiai 2 dienos darbo, kol pavyko į 4 minutės sudėti savo visus metus vloginimo. Žinoma, kad viską sudėti, nu, realiai neįmanoma. Bet, manau, gavosi visai fainas toksai geras darbas. Jau šiandien nematė. Mano saulės panelių tik nesutrypko. Nebijok saulės. Ką, reikės mokytis Garminą? Galvoju, mini dviračių kelionę, bet ant tiek mini, kad čia gausis turbūt 60 km per 2 dienas, ane? Ne, netoli 100. Netoli 100? Nu jo, gal 2 dieną mažiau minsiu. Ai, nu.
Pirmą dieną tam. Tai dabar atvežė savo bolidą. Storas pažiūrėt, reikės čia stabdžius jiems biškį pakoreguoti. Pas mane kaip ir viskas gerai. Tai galvojam, čia kur nors aplink Kauną pasilieksim. Aš tokių mini dviračių žygių leidžiu Jovaišui organizuot ir planuot. Tai reikės va iki baidarės kelionės, biškį dar dviratį, prasukti ratelį šimtuką, paskutinį šimtuką. O rytoj varau darytis MRT kelio kairio. Tai bus aišku, kas jam ten yra, nes tikrai kažkas jaučiu, kad yra. Tai, nu, reikia žinoti būtinai. Prieš pusę metų čia turėjo būti geriausias kontentas, būtent ant Kalniečių parko tvenkinio, nes čia mes turime savo ledą. O kaip žinote, šiemet ledo nebuvo, tai va dabar liūdims Jovaišą, o jį kasdavom, nuvalydavom, surinkdavom žmonių, liaudės, pačiužinėdavom, kartais muzikos būdo, dabar. Atėjo ruduo, ruduo praėjo, atėjo pavasaris, žiemos nebuvo ir dabar vasara. Nesijaučia to žiemos. Nebuvo to žiemos, nebuvo. Tai kad aš atvažiavau prie plus 5, gruodžio 17, plus 5, jokio sniego. Nu jo, statyboms gerai. Išalo nėra, gali visus metus dirbti savo. Tai va, jeigu kitais metais bus žiema, normali, tikėkimės. Ne kitais, o šiais metais, nu ir kitais, tai visus kviečiam ant Kalniečių parko ledo, yra net Facebook'e grupė, taip ir vadinasi, Kalniečių parko ledas. Tai ten dar rasti mūsų senų fotkių, kaip mes su kastuvais. Dar jauni buvom. Oi, kaip nauja diena, taip ir naujas jovalas. Taip ir naujas prekės, nu ką, rytoj kelsiuosi 6-7, apie 7. Viskas susitvarkysiu ir reikia užsimaušti su logotipais ir atiduoti jau spausdinimui. Tai Rūnas spausdins logotipus ir tada suklijusim ant baidarės. O šiandien su Jovaiša diskutavom, kad visgi reikėtų pradėti svarstyti, kas jeigu Arūnui nepavyks iš Rusijos atvykti į Lietuvą ir tada mums kartu nuvykti į Vokietiją, kur aš pradėsiu kelionę. Kas jeigu visgi reikia ieškoti žmogaus ir automobilio, nuvykti į pietų Vokietiją. Tai pradėjau ieškoti per visą listą tarp savo pažįstamų draugų, kas galėtų. Tai nežinau, ar čia pavyks surasti ar nepavyks, nes visgi bendroji sumo yra taip maždaug 3,5 link 4000 km į abi pusės. Tai sąlyginai kaip ir 4 dienos važiavimo. Nu nežinau, nu taip maždaug. Tai aš jau sakau, ta prasme, aš kurą statau, tai principiai iš dalies reikia kaip ir surasti žmogų su automobiliu. Eksploatacijos nestatau, nes čia jau gaunas kaip žmogų ir nemokama kelionė tokia mini, nes jeigu statyt dar man iš savo lėšų eksploataciją, tada man net neapsimoka ieškoti žmogaus su savo mašina, tada man geriau tiesiog išsinuomoti automobilį ir viskas ir suvažinė, tada beliktų tik surasti žmogų, kuris turėtų tas 4 dienas. Tai va toksai dabar 50-50, nežinau, gal dar rytoj su Rūnu susiskambinsiu. Žiūrėsim, kaip ten kas, nes šiaip tais dabar va rašiau į pasienį. Tai gavau šiandien ir žinutę atsakymą, kad dėl trečių šalių dar nėra nieko skelbiamo. Ta prasme, nes Rūnas grįš iš Rusijos pro Baltarusiją. Tai jisai turi pravažiuoti Baltarusiją ir tada kirsieną į Lietuvą. Tai kol kas jokių žinių, bet tenais taip nurodyta, kad jeigu tu tenais kreipiesi elektroniniu laišku ir ten jau tos aukštesnio rango pareigūnus, tu gali gauti leidimą kaip ir gali atvykti. Tai nežinau, gal Arūnui pasiūlyti šitą variantą, tada jis galėtų kaip ir grįžti. Tai reikės, manau, šituo klausimu rytoj su juo ir pašnekėti, nes nu vis tiek nesinori žiauriai čia užtemtos kelionės, norisi kuo greičiau, nes
man irgi jau viskas įeina į pabaigą, tai jau reikia truputį turėti daugiau garantų, kaip vykstas visas suvažinėjimas. Tai dabar tokios va dilemos. Bet dabar reikia eiti miegoti. Tai ačiū, kad esat, jau mūsų turbūt, nežinau, dabar išjungiu kompą, dar buvo 19 tūkstančio, tai tuoj bus 20 tūkstančių. Ir taip pat su Jovu išrašnekėjom dėl 3 dienų miške video, tai irgi bandysim turbūt kitą savaitę kažką. Nu, aš vienas vis tiek darysiu, bet turbūt tai bus jau kitą savaitę. Tai, žodžiu, bus tikrai. Iki bičiuliai, iki rytojaus. Peace.